Robertas Šarknickas jau 6 metai Seime. Ne tik apie tai, ką ten pavyko nuveikti, bet ir apie pasiryžimą kandidatuoti į Alytaus miesto merus, kokias problemas mieste mato. Pirmiausia ir pasikalbėkime apie tai, kodėl jūs nutarėte kandidatuoti į Alytaus miesto merus. Žmonės beldžiasi į duris su savo problemomis ir kai jų daugėja, kai kas neišgirsta, ir ko gero negali likti abejingu. Ir tas buvo apie 1,5 metų klausimas, ar jūs dalyvausite mero rinkimuose. Ir atsakymas buvo duotas prieš keletą mėnesių. Alytaus miesto valstiečių žalių sąjungos skyrius, kuris jau ganėtinai yra išaugęs, patvirtino kandidatūrą. Ir dabar mes ruošiamės rinkimams, dėliojame programą, klausinėjame žmonių, įmonių, įstaigų, kokį jie miestą įsivaizduoja, kokį jie norėtų pamatyti savo ateitį, nes tai liečia ir šeimas, žmonės. Ir būtent tas idėjas taip pat įkeliame į savo programą. Man tas labai patinka kažką daryti kitiems. Aš kažkaip atsigaunu ir man labai patinka teisingumas. Labai, labai. Kaip artimieji reagavo į jūsų pasirinkimą kandidatuoti? Ir dukra Julija palaikė? Jinai visada su manim. Visada. Ir kaip nepavyksta kažko įgyvendinti, padėti ir pamato tam tikrą liūdesį, tai visada apkabina. Viskas bus gerai, tėti, nes aš žinau, kad tu padarysi vis tiek. Nors aš ne visada galiu padaryti, nes yra įstatymų senaties terminas dar kažkaip. Bet vis tiek stengiasi dėl žmonių, kad tu pats gerai jaustumės. Tai vat ir norisi dalintis, duoti ir padėti. Tada, kai tam tikri teisiniai dalykai buvo probleminiai ir tikrai Robertas padėjo pakeisti įstatymus, netgi buvo suorganizavęs susitikimą su teisingumo ministru tuo klausimu aktualiu ir tikrai tas sužavėjo. Vėliau jis pakvietė mane į savo komandą ir dabar dirbame kartu. Socialiniuose tinkluose pastebiu, kad na, jūs kiekvieną pirmadienį esate Alytuje, lankosi jūsų biure žmonės, jūs važiuojate į tam tikras problemines vietas. Kuo gyvena Alytaus žmonės ir kaip jūs galvojate, ko trūksta, kad na, nebūtų tų problemų? Tos problemos yra dažniausiai ir turbūt iš tam pastate žmonės, kurie lankosi, tie būtiniai yra, būtų ūkio reikalai, kurie dar išlieka vis dėlto aštrus, renovacijos, švietimo čia, ta reforma vis neramina visuomenę. Tai apie tai diskutuojam, kalbam ir pavyksta su komanda, su bendruomenėmis tikrai sudėti visas jėgas ir pagelbėti. Kaip Alytaus miesto savivaldybės taryboje sekasi dviems jūsų kolegoms? Aš jais tikrai džiaugiuosi ir jie taipogi ketina dalyvauti savivaldos rinkimuose. Valdas Arškauskas, kas liečia kultūra, švietimas, čia dabar neseniai buvo dėl valgyklų, kainų, nuomos ir panašiai. Patenkinti žmonės liko tuo sprendimu. Kai buvo karantinas, pandemija, tai Dmitrijus Kačiūrinas labai daug dirbo. Tai praktiškai atstovavo net Dzūkijos regioną. Mes jį matėme įvairiose žiniasklaidos priemonėse dažnai. Visas žmogaus gyvenimas susiveda į vieną žodį – sveikata. O aš esu specialistas šitos srities. Alytiškim Robertas pažįstamas jo ne pirmi metai. Jisai tikrai daug indėlio įdėjo miesto gyvenimą. Jisai žino visas miesto problemas ir labai aktyviai dalyvauja sprendimi šitų problemų. Manau, kad tai yra tikrai vertas, vertingas ir nuostabus kandidatas, už kurį vertėtų balsuoti. Visada siekėte, jog Alytaus teatro statusas taptų valstybinis. Kol kas nepavyko. Buvo jau galimybė tikrai didelė, bet pasikeitė valdžia, sustojo visi dalykai. Bet aš šios iniciatyvos, jeigu žmonės nuspręs, kad turėčiau čia dirbti, būtent dėl teatro mūsų programai yra šita dalis, sieksiu, kad būtų Alytaus miesto teatras būtent po valstybinio teatro statuso sparnu. Tikrai bus. Na ir kokį Alytų jūs
matote savo akimis? Kaip buvo prie Vytauto Grigaravičiaus mero laikų pagarbus miestas. Atviras, nuoširdus, tiesiog susitinkantis su miesto gyventojais, ko dabar trūksta. Mes matom ir tos arogancijos, yra nesusikalbėjimo, vengimų, susitikimų ir panašiai. Aš noriu sugražinti tuos gražius dalykus, pagarbos gražius dalykus ir gerbti kiekvieną žmogų, nesvarbu, kokia mes status yra. Aš matau miestą gėlių miestą, fontanų miestą, matau kultūros miestą. Matau šalia lygiai grečiai, kad turėtų būti ir turizmo. Aš turėjau omenyje būtent Nemuno vagos, kad galėtų plaukti laivai ir panašiai. Matau tikrai gražų miestą, jis ir dabar yra gražus, yra sudėkingas visiems buvusiems Alytaus merams, esamiems, kurie tęsė tuos darbus. Geri projektai bus tikrai tęsiami, jie nebus žlugdomi, nes mes norime gyventi visi gražiai ir darniai, kad mus mylėtų kiti miestai ir baltai pavydėtų. Kągi, jūs kiekvieną pirmadienį būnate Alytuje, tad gal pakviesite užsukti ir į savo biurą? Prašom. Na ir tie 6 metai Seime, kaip pavyko konkrečiais darbais padėti Dzūkijos sostinėje Alytui? Pirmajame Alytuje, tai būtent Švento Liudviko bažnyčia, kas liečia pastato renovaciją, ypatingai stogas, atsirado piniginė išraiška, virš 240 tūkstančių berods, teko prisidėti apie 7 milijonus eurų būtent Dzūkijos mokyklos renovacijai, chirurgijos skyriui, Alytaus kultūros centro pastato renovacijos darbai baigiamieji, taip pat viadukas, kuris dabar tikrai gražiai atrodo, Alytus Kaunas. Na, visą tai mes dirbam kartu Seime, tiek su vyriausybė, kad tie pinigai atkeliautų į Alytų. Robertas yra žmogus, kuris, ką sako, tą ir galvoja, ką galvoja, tą ir sako, tai pirmiausia, kas dabar labai reta būna, ypatingai tarp politikų. Kitas dalykas, labai patikimas yra, vat aš į šalia turiu Seimo, reiškia, mano suolo draugo, sakykime taip, kartu sėdime, nu, niekuomet nepastebėjau kokių nors jo klaidų ar kokio falšo, visą laiką žmogus tiesus, atsakingas. Na, vienas iš tokių, sakysim, mūsų frakcijoje, sakysim, frakcijos sąžinė, sakysim, galim sakyti, visą laiką sako, pačius svarbiausius dalykus akcentuoja. Ir tikrai manau, kad tai yra žmogus, vat, ypatingai sveikuolėmis, jisai bus labai naudingas, kadangi jo mąstymas toks labai sveikas yra. Rekomenduoju tiems žmonėms, kuriuos aš čia gerai pažįstu Alytuje. Na ir be abejo, jis artimas ir švietimui, artimas ir kultūrai žmogus. Nu, geresnio kandidato tikrai neraščiau čia vat Alytuje, nes ta žmogus, kurį aš jau 6 metai pažįstu, tikrai galiu drąsiai rekomenduoti Alytaus merus ir žmonių pasirinkimas būtų pats teisingiausias, man atrodo. Labai sąžiningas žmogus, visą laiką pastebintis tokius dalykus, kur gal žmonės, sakau, ne tokios jautrios sielas gal ir nepamato, jisai labai jautrus yra žmonių bėdom, nelaimėm, bet tuo pačiu ir labai tikrai pareigingas, stropus ir geras, sakyčiau, politikas, jisai moka ir savo nuomonę apginti, tai tikrai galiu pačiais geriausiais žodžiais apie jį atsiliepti. Dirbant 6 metus Seime ir varstant vyriausybės koridorius, ministerijų duris, jau yra patirtis, kompetencijos, pažintis galų gale, nori, nenori, bet jos atsirado ir žinomumas duoda savo. Jeigu žmonių valia tapsiu meru, vis dėlto turėtų būti auditas patikrinti visi einamieji projektai, nes man yra svarbu skaidrumas, kad nepalikčiau jokių abejonių visuomenių žmonėms, kad jie pasitikėtų, kad jie matydami tos darbus, kiek kainuoja kiekviena medžiaga, kiek darbas kainuoja, būtų ramus, kad jų pinigai yra teisingai panaudojami. Nes ES lėšos tai yra ir mūsų pinigai, nes kiekvienais metais kiekviena ES šalis taip pat įneša pinigus.